Labą dieną. Taip sakant, virvučių yra, obelis yra ir šia. Jūs jau net žinot tokiu atveju, kaip tai padarytumėt? Taip. Ir jisai labai konkrečiai kalba apie mirtį. Tu kalbė apie savižudybę. Taip. Taip atsirado idėja ieškoti būdų, kaip sumažinti savižudybių skaičių. Mes labai tikimės, kad įsitrauk žmonės, kad jie tikės, kad jie prisidės. Ar jums yra svarbu žinoti, kad jeigu aš susidūriau su tokia situacija, aš žinau, kad pagalba bus. Jeigu jūs matote šalia savęs kenčiantį, arba jūs pats jaučiate, kad nebeturit noro gyventi, reikia kreiptis pagalbą. Šiandien mes pagal planą lankom pagyvenusius žmonės. Įdomu, kaip jų nuotaikos, kaip jiems sekasi. O tai jeigu būtų galimybė pabendrauti vat, su žmogu, kuris jūs išklausytų, ar norėtumėt? Suprantam, kad bus tas pirmas kartas, kai tas klientas kažkuris ko gero nusižudys. Ir žinau, kaip tai bus sunkus tas kartas. Pinigų savižudybių prevencijai nėra. Ir net jeigu jų ir būtų, mes vis tiek juos skirtume kitoms reikmėms. Politikas. Čia šiandien viskas įvyko, ar ne? Labai gaila. Jaunas žmogus labai gaila. Tik tai tu. Na, kokia tu siūta. Ir minkšta. Aš manau, kad kiekviename name yra va tokia istorija. Ja, bet žinai, dėl to mes neturime nuleisti rankų.